Nu, tai ką sveiki visi, su jumis ir vėl Anonimas, ir šiandieną pristatau dar vieną Take It seriją. Šią seriją mes pakalbėsim apie šūdus mechanizmus, visokius tam, kokius galim daryti. Tai pirma, ką aš nuo praeito epizodo padariau, tai susiradau kelius Iron Ores tamais dungeone. Tiksliai tą neparodysiu, nes ten aš kasiau kokį 100 blokų į apačią, į šoną, į kairę, į dešinę, į taip toliau, kol radau 4 ir pasidariau pikeksą. Tai, pamiršau dar tuos 4 išlydį, plemba. Gerai, tada išlydom dar tuos. Ir mes pasidarysim buketą. Su buketu eisim ieškot lavos, muflinos. Ir be to eisim su šituo pikeksu nusikapoti tantų emeraldų. Tai dabar reikia palaukti, kol mes gausim iron ingotus. Ai, vienas buvo dar komentaras, kad aš tipo čia čytinu ar kažkas tokio. Kad tipo galiu iš čia pasimti viską. Bet aš tikrai nieko iš čia neėmu, nors ir yra čia viskas įjungta ar kažkas tokio. Nes tai nebūtų įdomu. Nei man, nei jum, nei dar kam nors. Tai va, aš tikrai nečytinu, nes tai neįdomu būtų net man žiūrėti. Net man kurti iš viso. Gerai, jau baigia čia viską padaryti. Tai turi iron ingotai, namas darysim buketą. Buketą. Ir... Svordas dar gerai tik būna. Einam ieškoti vaflinos. Vaflinos. Gerai, aš nežinau, kam reikalingi šitie emeraldai. Bet kažkam jie reikalingi. Kaip jie čia vadinas? Emeraldai. Ai, jie taip jie vadinas emeraldai. Lamzimiai. Gerai, keliaujam tada. Keliaujam į savo... Tą vietą nusikalsim savo tritą. Mums jo prireiks keliauti atgal. Į paviršių. Keliaujam. Va, štai šitą redstone mums reikėjo nukalti. Buvo, mes darysim visokius ten mechanizmus ir mums jo prireiks, man atrodo. Ar čia šis redstone'as? Ruby. What the fuck, Ruby? What the fuck is this? Gerai, ten manau nieko neberasim gero. Bet Ruby. Čia gal koks nors papuošalą kokį nors reikia daryti, ar da kažką? Nes what the fuck, Ruby. Aš tai daryčiau papuošalą, nežinau kaip jūs. Gerai, kasimės, blamba. Reikia surasti mum lavos ir pasidaryti cobblestone generatorių. Ten man vienas draugas pripasakojo, kaip tenais tuos kabelius, tenais virint, judint, tam, kad gautus automatinę. Ir mes mėginsim padaryti. Kada nors ateity. Nu, čia tegu būna, tačiau. Ką aš pamiršau pasidaryti, tai torčių, blamba. Na, nieko, tada tegu būna, čia vienas redstone'as. Dėl viso. Fuck. Čia jau mes prisikasim prie roko, kurio negalima nukalti. Gerai, apsikasim arti kur nors čia, kad nebūtų mum labai toli, nes mes torčių neturim. Esam durni ir nepasidarėm torčių. Laukit. Ai, mes galim pasidaryti crafting table'ą. Ir pasidaryti čia torčių vietoje, nereikės mums niekur vaikščių. Čia kur nors ir... Ai jo, reikia mums pasidaryti furnesą. Čia bus mūsų toksai tunelis. Power trap. What the fuck? Aš netyčia pasėmiau, man atrodo. Power trap. Gali būti, kad susidubliavo man kažkas. Gerai. Reikia man furnesą dėti čia. Ir lydyti reikia man medį su... Taip negalima? Ne. Ai, turiu gikualas, fuck. Kaip lemba durnumas ratas, tai reikia man tada pasimti. Taip, stiku. Ir eiti čia. Kur tie stikai? Aš jūs išmečiu. Ai va, čia šitas stikai. Lemba nesimatoma. Gerai. Pasidarom. Nu, 29 toršai užteks, man atrodo. Ir einam. Viskai apsitengiam. Come on. What the fuck is this? Kažkokia nauja ore. Kaip čia vadinas? Silver ore. Iš tų gal pikeksą kokį pasidaryt galės. Gal ir ne, nežinau. Na, manau, gal prireiks kada nors, kam nors šitos ores. Gerai, keliaujam tolyn. Iškoti, ko nors įdomesnio.
visi kažką rasim, bet čia negali. O, dar radau kažkokių. Ai, čia tas pats Silverore ir kolos. Na, kola yra gerai, nes mums torčių gan reikia daug. Ir gal kam nors šiaip prireiks. Fuck this shit, fuck this shit. Ai, beje, kaip minėjau kiekviename epizode, dar minėsiu ilgai ir nabodžiai. Jeigu patiko šitas epizodas, tai uždėkit laiką, subscribe ir komentarą, parašykit kas gerai. Jeigu kas nors blogai, parašykit irgi. Visus komentarus perskaitau, visus atsakau. Aišku, jeigu nesamoningas, tai neatsakau, nes pavyzdžiui, toks klausimas kaip koks tavo servo IP, tikrai nerašysiu, nes na, paskui čia mane užflūdins. Ir nebebus man pačiam įdomu žaisti bei kurti. Aišku, bus tokių eventų, kaip pavyzdžiui, kai susirinksim visi mano žiūrėtojai, fanai, kaip galim pavadinti, ir eisim pasikapoti su Diamond Swordais. Tai va, šitą eventą žadu daryti, nu, neužilgo, kokį nors kitą penktadienį ar dar kada nors, kai bus laisvesnio laiko, ir galėsim eiti pasikapoti vienas ant vieno, arba daugelis prieš daugelį. Kokį clan matchus padarysim, arba galėsiu kokių dovanų parengti, pavyzdžiui, Minecraft, Premium, Mandaka, nors tokio. Ir tikiuosi bus įdomu. Gerai, čia blemba torčiai mum. Dega, karočiai, dega. Gerai, turim jau antrą levelį, jau turim kažkokių... What the fuck is this? Dar kažkokių orių radau. Kas čia? Nebetalpa, come on this flower. Kas čia toks yra? Nikolite. What the fuck is this? Jis tipo geras ar negeras? Paresk čia. Kaip čia supras dabar? Blemba daug čia tuo. Nikolito. Jeigu taip tariu, Nikolito. O, dar silver ore. Šeši silver ore. Nu, gal ir gerai pasakyčiau visai. O, štai dar silver ore. Čia aplinkui gali būti dar. Dar, tokį dar. Einam pažiūrėti, ba mums reikia visko. Nežinau tiksliai, ko mums reikia, bet vis tiek reikia. Reikia liaujam. Man atrodo, kitą epizodą mes jau... O, štai ir Irono radom. Kitą epizodą mėginsiu eiti ką nors padubasinti, ką nors, kad būtų įdomiau jums žiūrėti, ne tik kad aš po tunelius kasuosiu. Na žinoma, po tunelius kastis yra didelė dalis Minecraft'o, nes visi reikmenys, visi resursai yra dungeon'e. Ten juos reikia rasti. Gerai, čia blamba daug redstone'o turim. Ir mums reikėtų ką nors iš... Seplingai, kam tie seplingai iš viso? Ką mes čia da? Seeds, nereikia mums seedų. Mums reikia orių ir redstone'o. Aš nežinau, neįsivaizduoju, ar diamantai čia dabar patys geriausiai yra, ar dar kas nors geresnio yra, ar šiuose diamantai neturi jokios vertės dabar Minecraft'e. Gerai, tada mes išmetam vėl seplingus. Čia dedam iš viso, naikinam tas pončikas irgi naikinam, seplingus naikinam, seedus naikinam. Kada čia? Gerai, silver ore reikia pasiimti. Šitą mums reikia. Ai, jeigu žinot, kaip išjungti tipo tuos čytus ar kažką tokio, parašykite komentarus, buvo aš nežinau, kaip juos išjungti, tiesą sakant. Tai parašykit, labai būsiu dėkingas. Kaip matėt, į visus tikrai komentarus atsakau. Jeigu kam nors atsibodo, kad per YouTube kažką atrašinėjau kažkam ir matote labai dažnai mano SMS'us, tai tiesiog galit per YouTube nustatymus nustatyti, kad nerodytų, ką aš rašau viešai. Tai va, jeigu nepatinka, žinot ką daryti. What the fuck? Torch, torch. Safety torch. Tai va, kai turėsiu laisvesnio laiko, aišku, mes padarysim kokiu nors seventuku, daką nors. Ir dar kokiu nesąmoniu. Oh, save the diamonds. Diamonds, diamonds. Deimantų radau. Tik tai nesulūš, prašau. Nesulūš, nesulūš, nesulūš. Eik tu. Bet ten irono yra, blemba. Darom šitą. Crafting table darom. Nu, nesvarbu, čia kol kas pasidedam. Pikeksą reikia. Na, darom pirmą furnasą. Išsilydysim visokius šūdus, kurių čia mes turim. Gerai, tada... Nu, nesvarbu, čia dedam. Gerai, dedam medį
ir deda 6 deimantai, holy shit. Silverį. Na tikiuosi iš silverio galėsim kažką pasidaryti. Na jeigu ką turime iron ores, tai labai nepergyvenkim. Tada dar galim pasidaryti dar vieną šitą šūdą, kad mums greičiau viskas degtų. Čia. Ai, blemba, negaliu čia statyti. Ai, va čia galim dėti. Ir medžio. Fuck, ar stikai dega? Stikai. O, stikai dega, labai gerai. Gerai, silver ore, nu, pažiūrim. Ar... stikų mums reikia. Fuck the shit. Gerai, stikai. Ir silver. Fuck, ne, silver. Ai, atsiminiau, kad kažkas man rašė, kad reikia paspausti R raidę. Ir, vat, silver nugget. Ką mes čia galim? Tik tai silver nuggetus galim daryti. Ne, fuck the shit, nesąmonė. Tada mums silverio nereikia. Ai, nors išlydė, nu nesvarbu. Gerai, tada iron ores mums reikia. Ir einam pasidaryti bent porą pikiaksų. Pip. Kas pažiūrėjote telefoną, laiką. Čia du, nu, kaip tik išeis mum keletą pikiaksų. Ir mes eisim toliau kirsti savo deimantus. Deimantus, tikrai mes jų nepaliksim. Gerai, einam. Čia mačiau dar irono, tai labai gerai. Dar turėsim pikiaksų šiek tiek. Ir silver, nežinau, ar silver reikia kalti. Gal kam nors dar kitam reikia negu nuggetam ar dar kažkam. Na jau žodžiu, komentariuką. Visada prašau parašyti komentarą, buvo. Na ką, reikia. Vėl radom Nikolito. Rimtai reikia pažiūrėti, ką Nikolitas daro. Nikolitas. Nuspaudžiu raidę nieko. What the fuck, metą, norėjau paspausti. Nikolit. What the fuck? Metas. R raidė. Nieko. Nu, nieko tai nieko. Nesvarbu tada. Gerai, vis tiek mes jį nusikalavom. Gal kur nors rasim, kurį panaudoti. Buvo tikrai mes jį randame labai, labai giliai. Tai reiškia, kažko jis vertas yra. Daug mes jį random, lemba. Čia... fuck dar. Nu gal ir nėra jis labai toks jau kažkam reikalingas. Buvo daug randomės jau. Dideliom doziom galiu pasakyti. Čia šiam keturi. Ir jau nebetelpa man. Mes galėtume sunaikinti arusą. Jo, arusą mums nereikia. Ir ką galėtume pasidaryti? Nors jau pasidarėm pikeksų. Nebepasidarysim deimantino, buvo reikia gyventi ekologiškai, taupyti. Išleisim kur nors kitam dalykui. O, matau redstone'o. Labai gerai. O, kas pažiūrėti Skype irgi laiką. Atsiprašau, jeigu kam nepatinka šitie Skype pipip. Visokie, nes man tikrai Skype'ą daug rašo. Pamirštų sėdėti. Būsina netrukdyti. Fuck, mūsų tikslas buvo rasti lavos, bet mes jos niekaip nerandam. Nebent reikia jos ieškoti ant paviršiaus. Bet aš neįsivaizduoju, ar mes ten jos rasim. Nu gerai, ką, mėginam keliauti atgal iš viso lauk iš šito dungeono. Tik kad aš dabar atsiminčiau kelią atgal. Ai, gerai čia. Fuck, biški lagina. Nieko tokio, išgyvensim. Viskas ok, nusikalam šitą. Ir einam... Čia lyg ir... Ne. What the fuck, pasiklydų žmonės. Help me. Lyg ir ten. Jo, čia va. Gerai, keliaujam čia. Daug mes čia dasikasėm, galiu pasakyti, jeigu iki... šitos nenukalamos ores. Op. Ai, citrilukai paspaudi. Kažkaip priartina ekraną. Keistai. Redstone'as mums nebetelpa. Ką reikėtų išmeistruoti, ten flash'ą mums nereikia. Gerai, tada mes keliaujam į viršų. Fuck.
Ai, mes negalim statyti ant šito. Nu gerai, tada nukalam. Nukalam ir... Nemariai tai bus taip. Na tai ką, epizodas į pabaigą. Artėsim prie kito epizodo. Aš kuriu epizodus kasdien, kas dar nežinot. Tai galite sekti mano veiklą kasdien. Galite mane sekti bei Facebook'e, galite YouTube'e, kur jums patinka. Ir tiek būtų. Ir keliaujam mes į savo kuklius namučius, kaip galim pasakyti. Ir reikėtų pasidaryti čestą. Bet mes medienos tokiai turim. Tai kam reikėtų pasidaryti kauptuką, būtų labai gerai. Kauptuką iš... Ne kauptuką, o kirvuką, ne taip pasakiau. Tas gėlės galim neskaupti. Ir naktis, jame. Jeigu prarasim viską, tai bus ne kažką. Ką tu ryžas? Sakau, tik išeik, karoč, tik išeik. Jo. Jau tas, nu gal tada... Ai, aš šalikės, va kame bėda. Gerai, tada pavalgom. Ir... Laukim, kol susikaupsiu čia mum. Tie brodai. Ciucikai pulk. Pulk ciucikai. Ai, tu čia užpuoli, čia jau suvirinai. Gerai, labai gerai. Ir greitai nusikalam šitą. O nežinau, iš kur gauti rubber wood. Čia kažkoks specialus medis ar kaip, kur čia galima rasti. Jeigu ką žinot, kur rasti, komentarą. Reikia biškutį medžio. Na, kiek čia mes namedžių turim. Fuck, mes jo nepasimt negalim. Mes tikus sunikinam. Buvo, mes vis tiek pasidarysim toj. Gerai, ciucikai, kur ciucikas? Einam atgal namučio. Oh, fuck this shit. Kur ciucikai. Ateik čia ciucikai, jopčiuk man. Nu ir tupiek tu ten, jeigu nori ir tupiek. Gerai, tai mes tada pasidarom medžio. Na, kol kas išmetam. Medžio. Ir čestą. Kaip šitas čestą daryt? Ai va. Primiršęs visiškai, kaip tas čestus daryt. Blemba, vietos tai neturim niekur, nu nesvarbu, išmetam šitą. What the fuck? Lemba, tas magnetas mane irgi nervuoja. Gerai, tada išmeskim itemus kelias štai čia. Nu, what the fuck? Magneta off. Vis tiek. Va. Dabar pasidarom čestą. Gerai. Man atrodo, iškart pasidarom du čestus prailgintą šitą, nes mums prireiks daug supply'ų. Gerai, pasidedam viską, paskui kitame epizode mes viską susivirinsim, viską gražiai susidėliosim, nes dabar grinas bardakas ši. Lemba gerai, šeši deimantai. Čia toks nuskilomom. What the fuck? Kas per lagas. Aš nesuprantu, viskas atrodo normaliai, kol nepradedi filmuoti. Tai what the fuck. Na tai va, viskas sudėjom, viskas gražiai ir tiek bus šitam epizodui. Iki.